Okay, so let's start. See you. Thank you, Roberto. So let's start. We'll try to share the screen. Sorry, just a moment. Dabar pasidalinsiu savo skaidrėmis, kad galėtumėte jas matyti. Okay, so hello everybody. It's a big pleasure for me to be here today, and I will talk about the organic skincare coming from the ocean, so the amazing nutrients skincare line, and we will talk specifically about summer, so how to treat skin during summer. Taigi, laba diena visiems, man iš tikrųjų labai malonu būti drauge su jumis ir šiandien aš kalbėsiu apie ekologiškas odos priežiūros priemonės, jūrinės kilmės priemonės ir taip pat kalbėsime apie tai, kaipgi rūpintis mūsų odą vasarą. Okay, so first a short introduction about myself, about my profile. So my name is Diana Marcangi. I'm a cosmetic chemist. I'm a scientific consultant for certified natural and organic cosmetics. I'm also teacher of cosmetology in a skincare school, in a beauty school, and I'm a skin coach for private people, and I'm cooperating with Neolife since January 2018. So it's almost 4 years. It's 4 years and a half that I'm cooperating. Just give the time to Donato to translate for you. Yes, sure. Taigi, aš trumpai prisistatysiu, esu Diana Marcangi, aš esu kosmetologė chemikė, mokslinė konsultantė natūralios ekologiškos sertifikuotos kosmetikos srityje. Aš taip pat esu kosmetologijos lektorė grožio mokykloje ir taip pat esu odos priežiūros mentorė, konsultuoju privačiai. Ir taip pat bendradarbiauju su Neolife nuo 2018 metų, taigi mes dirbame kartu jau 4,5 metų. Okay, so let's talk about the summer skincare. So how to take care of our skin during summer. Taigi dabar pakalbėkime apie odos priežiūrą vasarą, kaip rūpintis mūsų odą šiuo metu. Okay, summer is the most beloved season for many of us because we feel it like a blessing for us because we have the opportunity to slow down our routine and also to go on holiday finally after 1 year of work. Taigi vasara daugelį iš mūsų yra pats mėgiamiausias metų laikas, jaučiame palaimą, turime daug galimybę pristatyti darbo rutiną ir pagaliau po metų darbo išvykti atostogų. But even if we work during summer, because many of us are working and still working, in summer we can enjoy more hours of daylight, which is good because with daylight we feel happier. This is an intuitive observation that any one of us can confirm based on our experience, but it's also based on scientific evidence. Bet net jei ir toliau dirbame vasarą, o vasarą daugelis iš mūsų iš tikrųjų dirbame, mes galime pasidžiaugti ilgesnėmis, šviesesnėmis dienomis, o tai iš tikrųjų yra gerai, nes dėl to mes jaučiamės laimingesni. Tai yra intuityvus pastebėjimas, kurį kiekvienas gali patvirtinti remdamasis savo patirtimi, tačiau jis yra pagrįstas ir moksliniais įrodymais. In fact, exposure to sunlight stimulates serotonin, which is the hormone of happiness. So it is a neurotransmitter that regulates important physiological processes like hunger or satiety, intestinal balance, sexual desire, memory, and also our mood. Saulės šviesa skatina serotonino, vadinamojo laimės hormono gamybą, neuromediatorių, reguliuojantis svarbius fiziologinius procesus, tokius kaip alkis ir sotumas, subalansuota žarnyno veikla, seksualinis potraukis, atmintis, nuotaika. So the more serotonin we have in our bloodstream, the greater will be our degree of pleasure, of satisfaction, of psychophysical well-being, of happiness and joyfulness. Taigi, kuo daugiau serotonino mūsų kraujyje, tuo didesnis mūsų malonumo, pasitenkinimo, psichofizinės gerovės lygis, tuo mes jaučiamės laimingesni. So that's why summer is important for us. Štai todėl vasara mums yra svarbi.
So the natural light that we have the natural light that we have also in summer stimulates also melatonin, another very important hormone that helps our serenity by helping to regularize the sleep-wake cycle, ensuring a better rest and also less irritability, tiredness and stress. Natūrali šviesa, kurios iš tikrųjų yra daug vasarą, taip pat stimuliuoja melatoniną. Tai yra kitą labai svarbų hormoną, kuris ramina, padėdamas reguliuoti miego ir pabudimo ciklą, kuris užtikrina geresnį poilsį, mažesnį dirglumą bei nuovargį. When we expose ourselves to the sunlight, we also get another important molecule, which is vitamin D. It is a natural supply, so which is synthesized, because vitamin D is synthesized on our skin and helps to strengthen our immune system, keeping us away from illness. So it's very important to let the sunshine kiss our skin, if we want to be more beautiful, healthy and happy. Taigi, kai mus veikia saulės šviesa, mes gauname natūralaus vitamino D, kuris yra sintetinamas ant odos. Jis padeda stiprinti mūsų imuninę sistemą, jis padeda apsisaugoti mums nuo ligų. Taigi, leiskime, kad saulė mus bučiuotų, jeigu norime būti gražesni, sveikesni ir laimingesni. But summer is also the season of heat, often very intense heat, which is typical, for example, of the Mediterranean areas. But unfortunately, those heat waves are becoming more and more felt, even in the North countries, due to the global warming. Vasara taip pat yra toks karščio metas, pavyzdžiui, ypač Viduržemio jūros regionuose būdingas kaitinantis intensyvus karštis, tačiau deja karščio bangos dėl globalinio atšilimo vis labiau jaučiamos net ir šiaurės šalyse. In fact, this year, for the first time, 40 degrees were exceeded in France and 30 degrees were reached in Scandinavia too. So the fear that we all have is that this event will be less and less exceptional, and we probably have to prepare ourselves for a general progressive increase in temperatures in all seasons, not only in summer. Paminėsiu, kad šiemet pirmą kartą Prancūzijoje buvo viršyta 40 laipsnių Celsijaus riba, Skandinavijoje buvo virš 30 ir mes visi bijome ir tikimės, kad tokie išskirtiniai atvejai vis mažiau pasikartotų, bet greičiausiai turėsime ruoštis bendram laipsniškam vidutinės temperatūros kilimui visais metų laikais. So what happens to our bodies in summer? So if the light is a good thing for us, as we already seen, on the other hand, the heat can cause some problems for our body. Taigi, kas atsitinka mūsų organizmui vasarą? Jeigu vasara šviesa yra toks teigiamas reiškinys, iš kitos pusės karštis gali sukelti tam tikrų problemų mūsų organizmui. So when temperatures are high, our body will try to lose in every way as much heat as possible through certain mechanisms. Ir kai temperatūra yra aukšta, mūsų organizmas stengsis visais būdais atsikratyti kuo didesnio šilumos kiekio, pasitelkdamas tam tikrus mechanizmus. For example, the dilation of peripheral blood vessels, increased sweating, and increase in the breathing frequency. So the warm air is released out from our body, decreased hunger because a decrease in food intake can lower also our heat in the body and sense of tiredness. So also the physical activity decrease and also the heat caused by this activity. Taigi šie mechanizmai yra tokie, tai yra periferinių kraujagyslių išsiplėtimas, padidėjęs prakaitavimas, padažnėjęs kvėpavimas, kai iš organizmo išsiskiria šiltas oras, sumažėjęs alkio jausmas, nes sumažėjęs maisto suvartojimas mažina šilumos gamybą ir nedidelio nuovargio pojūtis, todėl sumažėja raumenų ir fizinis aktyvumas. So, but this protective mechanism, this very efficient mechanism, do not work very well, the heat can cause serious problems to our body. Bet jei šių mechanizmų, kurie iš tikrųjų yra labai veiksmingi, nepakanka, galime susidurti su rimtesnėmis problemomis, kurias sukelia karštis mūsų organizmui.
For example, the dehydration of our body, so the loss of our liquids, like vital liquids, minerals, and this can result in thirst, in mouth and in dry mouth and tongue, and even confusion and dizziness. Vienas iš tokių yra dehidratacija, tai yra skysčių ir pagrindinių mineralų netekimas, praradimas, dėl kurio atsiranda troškulys, burnos ir liežuvio džiūvimas, sumižimas, kartais net galvos svaigimas. But also weakness, fainting, or low blood pressure, heat stroke, which can cause mental confusion, agitation, tachycardia, and also the swelling, so the of legs, for example. Taip pat galime pajausti nuovargį, silpnumą, galvos svaigimą, alpimą, kojų tinimą, pavyzdžiui. Okay. Kardiją. I don't hear. Okay. And ears? Yes. So, all is good? Yes, You did already. Yeah, sorry. Yeah, I hear you now. Okay, thank you. So, let's go on. Sorry. My computer is slowing down, very sorry. Okay, so for this reason, I have this recommendation, which are very general recommendations, like drink more water, fresh but not iced, with mineral supplements, of course when it's very hot, get in the shade, indoor or in a cool place, wear the face and body with water to promote evaporation, so a process that removes heat from the body, cooling it down. Use fans, air conditioning, and any other system, cooling the body temperature. Taigi tokiais atvejais reikėtų vadovautis pagrindinėmis rekomendacijomis, pavyzdžiui, gerti daugiau neįprastai vandens, šviežio, bet ne ledinio vandens, pridėjus, jeigu įmanoma, mineralinių papildų, reikėtų pasitraukti kažkur į pavėsį, būti uždaroje patalpoje visoje, taip pat prausti veidą ir kūną vandeniu, kad būtų skatinamas garavimas, tai yra procesas, kuris šalina šilumą iš kūno ir jį atvėsina. But also eat light meals, preferably fruit and salad, undress or use very light clothing, but also lie down and rest and avoid physical activity when it's too hot, and move away from asphalt, from concrete. Look for parks and gardens, which can lower the temperature up to 3 degrees less than the concrete area, and leave the big cities and go to the hills, to the sea, to the mountains, so to natural environment. Taigi, jeigu įmanoma, naudokite ventiliatorius, kondicionierių, bet kokią kitą kūno temperatūrą vėsinančią sistemą. Taip pat reikėtų stengtis valgyti lengvą maistą, geriausiai rinktis vaisius ir salotas, venkit mėsų, kažkokių šalčių užkandžių, nusirenkit, jeigu įmanoma, arba dėvėkit lengvus drabužius, atsigulkit, pailsėkit, venkit fizinio aktyvumo, atsitraukit nuo betono ar asfalto, ieškokite parkų ir sodų, nes paprastai tokiose vietose temperatūra yra mažesnė beveik 3 laipsniais ir jeigu įmanoma, palikit, išvažiuokite iš didmiesčių, vykite kažkur prie jūros, į kalnus, į gamtą. But the sweat is also important because this mechanism is very, very essential for our body. Taip pat prakaitavimas yra labai svarbus, mūsų organizmui šitas mechanizmas iš tikrųjų yra būtinas. For example, one function of sweat is thermoregulation, because rising temperatures activate the sweat glands that release sweat on our skin, which is water-based. So this water evaporates. And this evaporation process is endothermic, which means that it removes heat from the body, lowering its temperature. Viena iš tokių funkcijų yra termoreguliacija, kylant temperatūrai suaktyvėja prakaito liaukos, kurios išskiria prakaitą ant mūsų odos, o prakaito pagrindą, kaip žinome, sudaro vanduo. Ir ant odos išsiskiriantis vanduo išgaruoja, o pats garinimas yra endoterminis procesas, tai reiškia, kad jis pašalina šilumą iš organizmo, sumažindamas temperatūrą.
Then another function is purification, because sweat is excellent purification system for skin and for the body, because body expels waste substances through sweating. Kita tokia funkcija yra odos valymas. Prakaitas taip pat yra puikiai odos valymo sistema, kuri prakaituojant pašalina dalį medžiagų apykaitos produktų iš organizmo. But also another important function is hydration, because sweat is a natural moisturizer, because it consists mainly on water, but also of sugars, mineral salts, urea, short-chain fatty acids, proteins, amino acids, which are all released through the sweat. So when released, this sweat became part of the natural hydrolipid mantle, which is our natural hydration tool that envelops your skin but also protects our skin. Dar viena tokia funkcija yra hidratacija. Prakaitas yra natūralus drėkiklis, jo didžiausią dalį sudaro vanduo, taip pat jame yra cukrų, mineralinių druskų, šlapalo, trumposios grandinės riebalų rūgščių, baltymų, amino rūgščių. Ir taip pat prakaitas yra natūralaus hipolipidinio apvalkalo, mūsų tokio natūralaus drėkinimo įrankio, gaubiančio ir apsaugančio mūsų odą dalis. And sometimes we can find hot and humid outside and fresh and dehumidified air inside. Kartais lauke gali būti karšta, tačiau gali būti ir drėgna. So when there is sweat, it means there is more hydration. So it's not necessary to exaggerate with skincare creams and lotion, because skin is already hydrated, and therefore an excess may be not good for our skin. And also because applying too much lotions would have the effect of interfering with this perfect mechanism of evaporation, purification, and natural thermoregulation. Daugiau prakaito reiškia ir daugiau drėkinimo, todėl kai lauke labai drėgnas karštas oras, turime būti labai mes iš tikrųjų atsargus, nepersistengti naudodami odos priežiūros kremus ir locionus, nes mūsų oda jau yra ir taip sudrėkinta, todėl perteklius gali būti jai nenaudingas. O naudojant per daug lociono sutrikdomas ir taip gerai veikiančio odos garavimo, valymo ir natūralios termoreguliacijos mechanizmas. On the other side, if we are in an air-conditioned office or house all the day, our skin may dehydrate quickly, may appear dry and rough. So in this case, it's advisable instead to use moisturizer, which can be also lighter than the ones that we use in winter, to maintain a good level of hydration all day long. O jei visą dieną praleidžiame biure, tarkim, su oro kondicionieriumi, kuris mažina drėgmę, mūsų oda labai greitai išsausėja, gali atrodyti sausa ir šiurkšti. Tokiu atveju patartina naudoti drėkinamąsias priemonės, jos turi būti lengvesnės nei tos, kurias mes naudojame paprastai žiemą, kad palaikytume gerą odos drėkinimo lygį visą dieną. But another important event is that skin is normally oilier in summer, every type of skin. This means that for oily or combination skin, high temperature can cause enlargement of the pores, sebum overproduction, resulting in oiliness, in greasiness, so the skin becomes more shiny. And this can be also annoying, especially for people having acne, which can worsen during this period. Paprastai vasarą oda yra riebesnė, taigi turintiems riebią ir mišrią odą, aukšta temperatūra gali sukelti porų išsiplėtimą ir aktyvią riebalinių liaukų veiklą, dėl kurių oda tampa dar riebesnė, oda tampa blizgi ir tai gali sukelti tokių nepatogumų daugeliu žmonių, ypač jaunesniems, kurių oda linkusi į spuogus, pavyzdžiui, kurie turi akne. On the other side, those people having dry skin can have greater comfort by summer, by higher temperature, because this increases the production of sebum. It's beneficial for this kind of skin, of course, because release more grease, so the dry skin is more protected, it's more softened, moisturized.
Ir tiems, kurių oda sausa, aukštos temperatūros sukelta padidėjusi sebumo gamyba iš tikrųjų gali suteikti naudos, nes oda tampa minkštesnė, ji gali tapti drėgnesnė, ji geriau apsaugota ir vasarą sausai odai suteikia iš tikrųjų daugiau komforto. Then there is also the problem of mask that can, because when we breathe, the breathing is saturating the air within the mask with moisture, with carbon dioxide, dilating the pores, irritating the skin, and disturbing the skin flora. And this can lead to some problem like maskne, for example, which is mask acne together. So the skin manifests redness, itching, and pimples, comedons caused by the masks. Dar viena problema, tai yra kaukių dėvėjimas vasarą, ypatingai šiuo momentu. Mūsų kvėpavimas kaukės viduje prisotina orą drėgmės ir anglies dvideginio, tai plečia poras, dirgina mūsų odą ir trikdo oros florai, todėl tai gali sukelti kai kurias odos problemas, tokias kaip vadinamoji maskne, tai yra kaukė plus akne, mask plus akne. Tai yra dėl kaukės dėvėjimo atsiradę spuogai, kai oda pasireiškia paraudimu, niežėjimu, tokiais spuogeliais, komedonais. And even in this case, it's really recommendable to don't use too much lotions, too many creams and hydrating because can be not beneficial for skin. Ir netgi šiuo atveju nerekomenduojama persistengti naudojant locionus, kremus, drėkinamosius kremus, kadangi tai ne visada gali suteikti naudos odai. Another problem for skin is there are dark spots that may appear due an excessive exposure to the sun. They are a consequence of altered pigmentation caused by UV radiation, especially after long exposure during hot hours like midday, for example. These are accumulation of melanin that appear mainly on face, but also on chest, on shoulder, on arms, and they tend to reappear in the same position the following year sometimes because melanocytes have memory. Dar viena problema vasarą tai yra tamsios pigmentinės dėmės, jos gali atsirasti dėl pernelyg didelio saulės poveikio, o tamsios dėmės yra pakitusios odos pigmentacijos, kurią sukelia ultravioletiniai spinduliai pasekmė, ypač po ilgo poveikio, saulės poveikio ir karščiausiamis valandomis. Ir tos tamsios dėmės yra melanino sankaupos, kurios atsiranda daugiausia ant veido, gali atsirasti kitose kūno dalyse, ant pečių, ant rankų, ant krūtinės ir jos beje yra linkusios atsirasti ir kitais metais, nes melanocitai turi atmintį. So dark spots can be also caused by photosensitizing substances, for example, those substances found in perfumes or in highly perfumed cosmetics, especially cosmetics with synthetic fragrances. Ir tamsias dėmes taip pat gali sukelti kvepaluose ir stipriai kvepiančioje kosmetikoje esančios šviesiai jautrios su šviesa reaguojančios medžiagos. In summer, we also have, of course, sunlight that we already talked about, which is good, but can also damage the skin, especially because there are UVA and UVB. So UVA causes mainly aging because they can damage elastin and collagen because they go very deeply into the skin until to reach the dermis. And also can promote the appearance of wrinkles, of spots, and also damage the cellular DNA. Ir kadangi mes vasarą praleidžiame daug laiko saulėje, mūsų taip pat pasiekia ultravioletiniai spinduliai ir iš visų ultravioletinių spindulių senėjimo procesą labiausiai skatina UV spindulių bangos. Šie spinduliai gali pažeisti elastiną ir kolageną, todėl tai gali paspartinti odos senėjimą ir tokiu būdu UV spinduliai skatina raukšlių, odos defektų ir dėmių atsiradimą, taip pat gali pažeisti ląstelių DNR. Instead, the UVB rays can cause the direct sunburn because they attack
directly the skin surface, causing erythema and burns, and can also modify DNA like the UVA, promoting carcinogenesis. UVB spinduliai tai yra tie spinduliai, kurie tiesioginė prasme nudegina mūsų odą, sukelia odos nudegimą. Jie pažeidžia odos paviršių, sukelia eritemą, odos paraudimą, nudegimus. Taip pat jie gali modifikuoti ir DNR, skatindami kancerogenezę. So given all these problems, how we can take care of our skin? Taigi turėdami omenyje visas šias problemas, kaipgi turėtume tinkamai rūpintis savo odą. The solution is the Nutrients organic skincare line. Can be really a perfect solution thanks to active ingredients sourced from the oceans, plus botanical extracts and essential oils. Ir puikus odos priežiūros sprendimas vasarą, žinoma, yra Nutrients organic priemonės, kurios yra ekologiškos. Jas sudaro aktyvūs ingredientai iš jūros vandens, taip pat naudojami augaliniai ekstraktai ir eteriniai aliejai. This is a very precious line. This is a treasure of vitality for our skin, thanks to the fresh marine and botanical active ingredients. Tai iš tikrųjų yra tikras odos gyvybingumo lobis, naudojami švieži jūros augalai ir augalų aktyviosios medžiagos. Like minerals, like oligoelements, like antioxidants, peptides, and amino acids, which are all released in a bioefficient way. So they are nourishing, detoxing, protecting, and regenerating our skin. Ir mūsų odos priežiūros produktuose jūs rasite mineralų, mikroelementų, antioksidantų, peptidų, aminorūgščių. Medžiagos yra išgaunamos biologiškai efektyviu būdu, pasižymi odą maitinančiomis, detoksikuojančiomis, apsauginėmis ir regeneruojančiomis savybėmis. And this line is even certified organic. So it's certified for the standard Cosmos Organic and certified by EcoCert as certification body. Ir šios priemonės yra netgi sertifikuotos ekologiškos, sertifikuotos Cosmos Organic standartų ir tai yra atlikta EcoCert institucijoje. Which are the criteria of this Cosmos Organic? So just to summarize, there is requested to all products, certified with Cosmos of course, the absence of polluting ingredients such as silicones, parabens, phenoxyethanol, PEG, synthetic fragrances, and many others. Ekologiškams sertifikuotams kosmetikos priemonėms yra taikomi tam tikri labai griežti reikalavimai, tokie kriterijai ir vienas iš jų yra toks, jog juose neturi būti aplinką teršiančių ingredientų, tokių kaip silikonai, parabenai, fenoksietanolis, PEG, sintetiniai kvapai. Also, genetically modified organisms are prohibited together with nanoparticles and ionizing radiation. Taip pat neturi būti draudžiamų GMO, nanodalelių, radioaktyvių medžiagų. More than 95% of organic ingredients out of vegetable ingredients. Daugiau negu 95% ekologiškų ingredientų turi būti augalinės kilmės. There are also environmental sustainability criteria, for example, for palm oil, which has been certified sustainable, or many biodegradability criteria, for example, for surfactants. Ir gamyboje laikomasi aplinkos tvarumo kriterijų, pavyzdžiui, palmių aliejaus tvarumo kriterijus, taip pat biologinio skaidimo kriterijus ir taip toliau. Also, packaging materials must be biodegradable or recyclable, and no animal must be done on cosmetics. Taip pat pakavimo medžiagos turi būti biologiškai skaidžios arba perdirbamos ir jokių bandymų su gyvūnais. But there is another criteria which is not included in Cosmos Organic, but has been decided and chosen by Neolife itself,
which is that the products are 100% vegan, so no ingredients of animal origin. Yra dar vienas kriterijus, kurio laikosi mūsų įmonė. Tai nėra kosmos organic kriterijus. Mes tai padarėme savanoriškai. Mūsų priemonės yra visų 100% veganiškos. Tai reiškia, kad juose nėra gyvūninės kilmės ingredientų. So let's talk about quickly about products. So which are the products and why they are very important, especially in summer. Taigi dabar trumpai apžvelkime, kokie yra mūsų produktai ir kodėl jie yra labai svarbus vasarą. So you already know all the products of the line, but I would just to have a very quick look. For example, the first one is cleansing milk, which cleanses the face skin by affinity. Taigi dabar labai trumpai apžvelgsime produktus, jūs juos labai puikiai pažįstate patys. Pradėsiu nuo valomojo penelio, tai yra emulsija, kuri valo veido odą pritraukimo būdu. It protects the skin barrier thanks to almond oil, wet peptides and algae extracts. Jie apsaugo odos barjerą migdolų aliejaus dėka, taip pat čia yra jūros dumblių ekstraktų. It leaves a very soft film on skin after rinsing also, and this soft film, this soft sensation lasts until 4 hours. Ir ant odos palieka švelnų apvalkalą, netgi nuplovus šią priemonę, ir tas jausmas gali išlikti iki 4 valandų. And it is extremely delicate, suitable for sensitive, dry, normal and mature skin. Ir šita priemonė yra itin švelni, ji tinka jautriai, ji tinka sausai, normaliai ir netgi senesniai odai, brandžiai odai. The other one is cleansing gel, which cleanses deeply and purifies gently, refine the skin texture thanks to some extracts like lentis, moline, seawater and algae. Makes a light and thin, very thin foam, very delicate foam, leave the skin fresh and clean and is ideal for oily and combination skin. Dar viena priemonė, tai yra valomasis gelis, jis giliai ir švelniai valo mūsų odą, valo odos paviršiaus poras, švelniai ir gausiai putoja. Taip pat jame yra naudojami įvairūs ekstraktai, dumblių ekstraktai, jūros vanduo, oda tampa atgaivinta, nuvalyta ir jis idealiai tinka riebiai ir mišriai odai. After cleansing, let's go into the tonification step. Po odos valymo pereikime prie odos subalansavimo, prie tonizavimo. With balancing tonic, which refreshes and tones the skin thanks to ginseng, ginkgo and barley extracts. No alcohol in the products for the maximum of hydrating effect. Helps to complete the cleaning, stimulates the natural cell renewal, and gives a sense of reactivated skin and prepares the skin to receive the next treatment, and it's suitable for all skin types. Taigi odą galime tonizuoti pasitelkdami mūsų balansuojantį toniką, kuris gaivina ir tonizuoja odą su ženšenių, ginkmečių ir miežių ekstraktais, be alkoholio, jis suteikia drėkinamąjį efektą, užbaigia odos valymą, skatina natūralų odos ląstelių atsinaujinimą, reaktyvuoja odos ląsteles ir paruošia odą kitam jos priežiūros žingsniui, ir beje šis produktas tinka visiems odos tipams. After tonifying skin, let's go to hydration step. Taigi po odos tonizavimo pereikime prie kito žingsnio, tai yra odos drėkinimas. With hydrating serum, which is a serum with a gel formula, so it is completely oil-free, provides very fast hydration and instant silky effect because it's rapidly absorbed. It also provides soothing and lifting effect and awakens the skin brightness and radiance thanks to algae, cryptumum extract, Tara extract and also molen seawater, and it is ideal for oily and combination skin.
Toliau pereikime prie kito žingsnio, tai yra prie odos drėkinimo. Pirmasis produktas yra drėkinamasis serumas, kuris yra gelinės konsistencijos, jame nėra aliejų, jis greitai suteikia odai drėgmės, suteikia greitą odą glotninantį efektą, jis greitai susigeria, ramina, suteikia mūsų odai elastingumo, skaistumo, čia veikia dumbliai, kritmai, molen jūros vanduo ir šitas produktas idealiai tinka riebiai ir mišriai odai, nes jame nėra aliejų. Next product is Ultra Hydrating Serum, which is more rich than the previous one. It is in fact a light emulsion and not a gel, which nourishes the skin instantly, and it's very, very rich in functionals. For example, contains hyaluronic acid, algae extract, molen seawater, a blend of oils and many other extracts, and it seems like the skin is drinking it. Toliau giliai drėkinamasis serumas, tai yra lengvas emulsinės tekstūros serumas, kuris iš karto maitina odą, jo sudėtyje yra daug įvairių funkcinių ingredientų, hialurono rūgšties, jūros dumblių, molen jūros vandens, taip pat įvairiausių aliejų ir atrodo lyg oda gertai jį sugertų. It also firms and plumps the skin, prevents wrinkles, and gives this smooth, bright, and velvety and revitalized skin. And it is a serum ideal for normal, dry, sensitive, and mature skin. Šis produktas taip pat lygina ir stangrina odą, padeda apsaugoti nuo raukšlių, oda tampa lygi, skaisti, aksominė, atgaivinta ir produktas idealiai tinka normaliai, sausai, jautriai ir brandžiai odai. The first of moisturizer, because after serum we have to put moisturizer, is moisturizing cream, which is a light emulsion, restoring the physiological hydrolipid menthol thanks to cranberry and sunflower oil, has this long hydrating effect up to 8 hours, not comedogenic, also firming thanks to arnica and amamelis extracts, and help in preventing wrinkles thanks to this wrinkle fighting complex, and it's perfect for oily and combination skin as the basic hydrating cream. Drėkinamasis kremas tai yra lengva emulsija, kuri atkuria fiziologinį hidrolipidinį rūgštinį sluoksnį ir tai padeda padaryti spanguolių ir saulėgrąžų aliejai. Jis suteikia ilgalaikį drėkinamąjį poveikį, netgi iki 8 valandų, nesukelia komedonų, galime jausti odos paviršių glotinantį efektą, suteikia odai švytėjimo ir tai padeda padaryti arnikos ir ramunėlės. Taip pat padeda apsaugoti odą nuo raukšlių ir puikiai tinka riebiai ir mišriai odai, kuriai šis produktas turėtų būti pagrindinis drėkinamasis kremas produktas. Instead, the version of the creams for the dry skins, for example, the sensitive skin, is the Ultra Moisturizing Cream, which is a more rich emulsion compared to the previous one, provides a long-lasting hydration up to 24 hours, so you can feel it the morning after sometimes, because yes, when you put in the night, you can again feel this hydration, sense of hydration the day after. It provides extra emollients and protection, skin barrier is reinforced, and so more efficient toward external factors thanks to wet proteins, arnica, and vegetable oils. And sorry, please go. O sausai ir jautrai odai mes rekomenduojame giliai drėkinantį kremą, tai yra tiršta emulsija, kuris suteikia ilgalaikį odos drėkinimo pojūtį, netgi iki 24 valandų. Jeigu jūs pasitepsite šio kremu, eidami miegoti, ryte atsikėlę galite jausti tai. Taip pat šis produktas gerai minkština, saugo odą, sustiprina odos barjerą, saugo nuo išorės veiksnių ir tai padeda padaryti arnikų, kviečių proteinų ir augaliniai aliejai. Jana, sorry, I'm just jumping in. Yeah. Because I know that all of our distributors know a lot about our products. Diana, aš tiesiog dabar
įsitrauksiu. Taip pat žinau, kad mūsų konsultantai labai puikiai pažįsta visus mūsų produktus. So since we have 5 minutes left, Kadangi 5 minutes, okay. mums likusios yra tik 5 minutės. I think you can go further on with the routines for summertime, which is very useful for all of our distributors. So you can I'll skip the last two. I have just had 2 products, so I'll skip them. Gal tu galėtum pereiti prie odos priežiūros rutinos vasarą? Okay, so you know the Instalift eye gel, which is a gel serum formula. And gelį, tai yra gelinė serumo formulė. And rejuvenating rich cream, of course, that you already know all its very important functions and very rich in antioxidants. Taip pat jūs puikiai pažįstate mūsų maitinamąjį kremą, kuriame labai daug yra įvairiausių antioksidantų, jis iš tikrųjų labai puikiai veikia. Okay, so let's go directly to the routine for the normal. Yes, let's jump directly to the summer routine. Yeah, I'll go. Yeah, sure. Taigi dabar pereikime prie odos priežiūros rutinos. Okay, so the best routine for normal, dry, sensitive or mature skin, so which is like a group of skin, is the following one. So cleansing milk, balancing tonic, ultra hydrating serum, ultra moisturizing cream, Instalift eye gel and rejuvenating rich cream. Taigi rekomenduojami produktai geriausiai odos priežiūros rutinai sausai, jautriai ir brandžiai odai, tai yra odos tipų grupė. Ir aš rekomenduoju valomąjį penelį, balansuojantį toniką, giliai drėkinantį serumą, giliai drėkinantį kremą, paakių gelį ir maitinamąjį kremą. Instead, the second group of skin is the oily combination asphyctic or male skin. Ir antroji odos tipų grupė, tai yra riebi, mišri, asfiksinė ir vyrų oda. And suggested products are cleansing gel instead of milk, balancing tonic, hydrating serum, moisturizing cream, Instalift eye gel and rejuvenating rich cream after 35 years old. Ir rekomendacija tokiems odos tipams būtų valomasis gelis, balansuojantis tonikas, drėkinamasis serumas, drėkinamasis kremas, paakių gelis ir maitinamasis kremas po 35 metų. So, for the normal skin, the suggested routine for summer is the following one. So, if you want, you can also take a screenshot of these slides, because for normal skin, which are the perfect skin, the routine is cleansing milk, balancing tonic, hydrating serum, moisturizing cream, Instalift eye gel, and rejuvenating where needed. So, in cold season, you may use the normal routine for the first group, for dry skin. In summer, it's advisable to substitute the ultra hydrating serum, which is of the first group, with the hydrating serum, which is more light formula, and the ultra moisturizing cream with moisturizing cream. Taigi dabar pereikime prie normalios odos, beje, jeigu jūs norite, jūs galite nusifotografuoti šią skaidrę, kad galėtumėte atsiminti šios produktus. Taigi normaliai odai rekomenduočiau valomąjį penelį, balansuojamąjį toniką, drėkinamąjį serumą, drėkinamąjį kremą, paakių gelį ir maitinamąjį kremą, jeigu kažkur reikia. Šaltuoju sezonu, šaltuoju metu laikykitės įprastinės sausos odos priežiūros rutinos, o vasarą patarčiau pakeisti giliai drėkinamąjį serumą paprastų drėkinamuoju serumu, nes formulė yra lengvesnė, ir giliai drėkinamąjį kremą paprastų drėkinamuoju kremu. So for dry skin, of course, you may use the routine for dry skin group in all season, but when it's very hot, it's advisable to substitute the ultra hydrating serum with hydrating serum, so a more light formula, and the ultra moisturizing cream with moisturizing cream. So the same as for the normal skin, but only when it's very hot, not for all the summer. Sausą odą reikėtų prižiūrėti vienodai visais metų laikais, tačiau kuomet vasara yra labai karšta, rekomenduočiau pakeisti giliai drėkinamąjį serumą drėkinamuoju paprastu serumu, kurio formulė yra lengvesnė, ir giliai drėkinamąjį kremą paprastu drėkinamuoju kremu.
Instead, if your skin is combination, so mixed a little bit oily in some areas and more dry in other areas, the suggested routine for summer is of course the routine of the second group of skin, so the oily skin, we can call it this way. But if it's very, very hot, you can avoid the moisturizing cream in the morning and use only the serum, for example. So you can use the serum only in the morning and the serum and the moisturizing cream in the evening. Mišri oda tai yra riebios ir sausos odos mišinys, jūs galite jausti, kad oda yra riebi tam tikrose vietose ir sausa kitose vietose. Laikykitės įprastinės odos, šitokios odos priežiūros rutinos, įskaitant ir vasarą, tačiau jeigu yra labai karšta, jūs turėtumėte vengti drėkinamojo kremo, nereikėtų jo vartoti ryte, reikėtų vartoti serumą vietoj jo, o vakare galite naudoti ir serumą, ir drėkinamąjį kremą. So, and you can also screenshot this slide for the green part with suggested products. Ir taip pat galite nusifotografuoti šią skaidrę, kad galėtumėte matyti žaliame fone pažymėtus produktus, kurie yra rekomenduojami naudoti mišriai odai. Instead, for the oily skin, the suggested routine is cleansing gel, balancing tonic, hydrating serum, so the same for oily skin in general, but when it's very, very hot, it's suggested to avoid the moisturizing cream. You can, of course, put the Neolife gel, and you can also avoid the rejuvenative rich cream. So this is the best routine when the skin is very oily and when it's very hot, generally. Rekomendacijos riebiai odai, naudokite kaip įprastai, valomąjį gelį, balansuojamąjį toniką, drėkinamąjį serumą, tai yra tie produktai, kurie paprastai rekomenduojami riebiai odai, tačiau kuomet yra labai karšta, rekomenduočiau vengti drėkinamojo kremo ir taip pat maitinamojo kremo. Taip pat reikėtų nepamiršti ir paakių gelio. Of course, yes, sorry, I already said this part. Okay, instead, let's keep to the asphyctic skin, which is the skin which is dehydrated on the surface, but has also scars and millet grays, closed pore, dry comedones under the surface. So it's a kind of dry skin on the surface and oily skin under the surface. Pereikime dabar prie asfiksinės odos. Asfiksinė oda tai yra tokia oda, kurios paviršius yra išsausėjęs, galime matyti randų, baltų spogelių, poros yra uždaros ir taip pat yra išsausėjusių komedonų po odos paviršiumi. Taigi odos paviršius yra gana sausas, gana riebus, o viduje yra sausa oda. So if you have this type of skin, you can use the complete routine for oily skin group in cold season, but in summer you can use only serum in the morning and only cream in the night. Jūs galite laikytis įprastinės odos priežiūros rutinos, kuri yra skirta riebiai odai šaltuoju metų sezonu, tačiau vasarą, kuomet yra karšta, jūs galite naudoti ryte tik serumą ir patepti odą kremu tik vakare. And this is of course the suggested routine in the green part. Ir žaliame fone jūs galite matyti produktus, kurie yra rekomenduojami asfiksiniai odai. For male skin instead, of course, in most of cases, men can consider their skin as oily combination, and so they can follow the corresponding routine for oily and combination skin group. But sometimes it's also very often that the skin could be also dry, sensitive. So in this case, men can use the routine of dry skin. Of course, the female and male skin has the same structure. Also, men can have oily skin or combination skin or dry skin, but it's on average it's it's more grease. So generally, it's suggested the routine for oily and combination skin, but if it's dry, of course, they have to use the routine for dry skin.
Kalbant apie vyrų odą, reikėtų pažymėti, kad labai dažnai vyrų oda yra riebi ir mišri, todėl jeigu tokią odą turi vyras, jam reikėtų laikytis tokiai odai skirtos rutinos. Jeigu vyrų oda yra sausa, jautri, vyrai tada turėtų laikytis sausai odos priežiūrai skirtos rutinos. Vidutiniai paprastai vyrai turi riebią odą, tačiau jų struktūra taip pat yra labai panaši, kaip ir į moterų odą, tad reikėtų ir prižiūrėti atitinkamai. Jeigu oda riebi, mišri, laikykitės tokios odos priežiūros rutinos. And also another suggestion is to use the cleansing milk as a pre-shave balm to soften the burn, and then use the balancing tonic and moisturizer after shave. Taip pat rekomenduočiau naudoti valomąjį gelį prieš skutimąsi, nes jis suminkština barzdą ir pienelį po skutimąsi. So in this case, the cleansing gel has to be used every day because the skin is more oily, but the cleansing milk can be used as a pre-shave, and then there are the other products. Atsiprašau, valomasis gelis ir pienelis gali būti naudojamas prieš skutimąsi, o tonikas po skutimąsi. Taip pat galite naudoti ir kitus produktus. Can we, sorry if I jump in again, because we've run out of time, so can you... We have 5 slides. Five slides, it's okay? Just quickly, one sentence for each slide, so can we show the next one? Yeah. So we have Mes dar turime 5 skaidres ir po vieną sakinį. So take a picture. Under 3 years old, don't use products, contact the pediatrician, and from 3 to 12, use less product. For example, only cleansing milk and moisturizing cream. Kalbant apie vaikų odą, vaikai jaunesni negu 3 metų, dėl jų odos priežiūros visada pasikonsultuokite su pediatru, su gydytoju, o vaikams nuo 3 iki 12 metų jų oda paprastai yra normali ir reikėtų vartoti kuo mažiau produktų, bet galite naudoti, pavyzdžiui, pienelį ir kremą. For teenagers, of course, the skin starts to show its normal type, so you can use all normal products for adults. Paaugliams nuo 12 metų pradeda ryškėti tikrasis jų odos tipas, todėl atsižvelgiant į jų odos tipą reikėtų vartoti tuos pačius produktus kaip ir suaugusiesiems. This is an express remedy for dehydrated redness skin and for sign of aging. So it's to apply the rejuvenating rich cream on certain areas needed just in case of redness, irritation, sunburn. Ir tokia greita priemonė, jeigu oda yra dehidratuota, jeigu yra paraudusi arba jūs pamatote senėjimo požymius, jūs galite patepti maitinamąjį kremą tam tikrose odos vietose, kur matote paraudimą ant veido, jeigu matote, kad oda sudirgusi, nudegusi saulėje arba ji yra labai sausa. And for sunburn prevention, of course, you have to remember to use a good sunscreen for face, possibly fragrance-free and possibly certified natural, for example, with mineral UV filters. Ir kaipgi išvengti nudegimo nuo saulės, atminkit, kad derėtų naudoti labai geros kokybės kremą nuo saulės. Jeigu įmanoma, atraskite tokį kremą, kuriame nebūtų kvapiųjų medžiagų ir kuris būtų sertifikuotas, ekologiškas, natūralus, kuriame būtų mineralinių filtrų. So, Diana, thank you very much. So thank you for this audience to be so attentive and listen to me.